Kaip jau vakar skelbėme, Italijos miestas Genuja dar ilgai prisimins Serbijos futbolo aistruolius. Per Europos futbolo čempionato atrankos rungtynes tarp Italijos ir Serbijos komandų pastarųjų gerbėjai savo nevaldomu elgesiu nutraukė jas sužaidus vos 7 minutes. Agresyviausi serbai ramybės miesto gyventojams nedavė visą naktį. Aistruoliams palikus stadioną, pareigūnai bandė juos išbarstyti mažesnės grupelės ir palieti autobusus, tačiau didžioji dalis sirgalių prasiveržė po užtvaras ir kilo riaušės. Per susirėmimus iš viso buvo sužeista 14 žmonių. Du žmonės patyrė rimtus sužalojimus. Sprogusi policininką mestai petardai vienam aistruoliui ir pareigūnui buvo sužaloti veidai. Zisiautė serbai kliudė ir savus. Dar prieš rungtynes į Serbijos rinktinės vartininką Vladimirą Stojkovičių kliudė į autobusą mestas fejerverkas. Kaip kalba neoficialus Lietuvos futbolo sirgalių lyderis, nėra aišku, dėl ko taip serbai galėjo pasielgti. Kol kas aš tų tikrų atsakymų tai vis dėlto nerandu. Kelios versijos. Viena versija turbūt, kad serba šiaip savo truputį per daug pasilinksmino. Sakykime, kita versija, kad galbūt kažko buvo nepatenkinti rungtynėmis su Estija, kur pralaimėjo 1-3, nu, bent jau dėl to vartininkų užpuolimo. Dar viena versija yra, kad būtent, jeigu šnekėtų apie tą vartininką, tai kad vienas klubas suvedė, kaip sakyti, bandė suvesti sąskaitas, kadangi jis iš vieno klubo į didžiausių priešų stovyklą perėjo. Genujoje buvo suimta 17 serbų futbolo aistruolių ir su jų lyderiu prieš akyje. Iš viso kaltinimai pateikti 35 serbams. UEFA pradeda tyrimą, Serbijos futbolo federacija atgailauja. Manoma, kad pergalė bus įskaityta Italijos rinktiniai rezultatų 3-0. UEFA savo sprendimas kels spalio 28 dieną. Serbijai gresia diskvalifikacija ir draudimas rungtyniauti tarptautinėse turnyruose. Praėjusiame atrankos cikle pasaulio čempionato atrankoje su serbais vienoje grupėje buvo ir lietuviai. Marijampolėje jie buvo. Vėlgi iš keletą banerį Kosovo įsikai, bet daugiau ten nieko nebuvo. Jokių skandalų ir viskas ramai. Nors iš tikro prieš tai buvo kažkiek tai kalbų, kad važiuoja ten kažkokių labai visų chuliganų autobusas ir panašiai ir taip toliau. Bet, na, sakyti, viskas buvo ramu, viskas buvo korektiška. Jeigu šnekėti apie Serbiją pačią, tai ten buvo irgi toks keistas dalykas, kur nelabai aš supratau, pirmas dalykas, kad ir prieš mačio, ir po mačio ten ganėtinai draugiškai, tai sakyti, atsinešimus. Bet per mačio bandė erzinti skandodami Rusiją. Aršiausi serbo aistruoliai dar prieš rungtynę su Italija susigrūmė su policijos pareigūnais. Serbijos futbolininkai prašė savo aistruolių nusiraminti, tačiau šiems prašymai buvo nemotais. Prieš tai vieną dieną siautė aistruoliai nuniekojo policijos automobilį. Gediminas Žigelis, Mindaugas Survila, Sport1 Žinios Plus, Vilnius.